Rubriką remia Lietuvos kurortų asociacija. Na, dabar atėjo laikas sužinoti, kodėl norint sveikai ir linksmai praleisti laisvalaikį, verta aplankyti Ignaliną. Ignalinoje įsikūręs Lietuvos žiemos sporto centras – tikras džiaugsmas žiemos pramogų mėgėjams. Nes gerai paruoštos trasos, keltuvai, inventoriaus nuoma leidžia išbandyti jėgas ir Alpėse čiuožinėjantiems, ir tik vakar slidžių batus užsimovusiems. Pamėgta ši vieta ir snieglentininkų, nes čia sudarytos puikios sąlygos šiam pramuštgalviškam sportui. Rengiamos varžybos ir sporto šventės. Pats žodis Ignalina jau išgirdus, įsikūręs miškų ir ežerų viešpatijoje, be abejo, natūraliai kviečia į aktyvų poilsį. O tiek žiemą, tiek vasarą tikrai galima pailsėti ir pasisemti gyvybės jėgų. Šiandieną tokį gražų žiemos rytą nemažai lankytojų pasirinko žiemos sporto centrą, tiek kalnų slidinėjimą, tiek slidinėtėm, tiek lyguminėms slidėmis. Po pietinių laikotarpių atsidūst, nusiplaut tą sūrų prakaitą, gal naujų, jeigu vėl įkvėpt, galima atvykti į mūsų sporto ir pramogų centrą, kur laukia plaukimo takeliai, pirčių kompleksas, sukurinės vonios. Po slidinėjimo šaltuko nugairintą kūną sušildyti galima užsukus į Ignalinos sporto ir pramogų centro spa, baseiną ir pirčių kompleksą. Puikiai įrengtas, patogus ir saugus baseinas tinka ir dideliems, ir mažiems, o norintys atpalaiduoti raumenis ar tiesiog pailsėti, atgaivaras sukūrinėja vonioje ir net trijų rūšių pirtyse. Rimčiau sportuojančių laukia ir dvi treniruoklių salė ir trenerio konsultacijos. Masažo mėgėjai taip pat nenusivils. Čia atliekama net 14 jo rūšių. Kadangi Ignalinoje anksčiausiai iškrenta sniegas ir vėliausiai ištirpsta, tai be abejo gal asocijuojasi su žiemos centru. Bet kadangi gana ežeringas yra kraštas, tai nutirpus sniegui, jau polaidžiu, atbunda vandens turistai, o trasos tikrai yra dėkingos, ežerai yra susisiekinti ir netgi išplaukus palūšiai, lūšio ežere, galima ežerynų pasiekti tiek upėmis, upeliais Baltijos pajūrį. Ignalinos kraštas yra vienas iš lyderių ir kaimo turizmo srityje. Jų yra priskaičiuojama arti 50 ir dalis jų veikia ištisus metus. Gana populiarios yra tokios sodybos kaip Jevalaukis, Saulėtekis, Miškiniškis, kur galima paragauti laukinės žvėrienos su savo iš tikrųjų irgi unikaliu kulinariniu paveldu. Papramogavus yra kur ir gardžiai užkasti. O smaližiai tikrai bus nustebinti užsukę į restoraną kepyklą Romnesa, kurioje ne tik sočiai ir skaniai papietaus, bet ir tikro šakočio paragaus. Pamatys jo kepimo procesą ir lauktuvių turės ką parvežti.